Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Sveiki, čia žinių radijas, etri laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnitskas. Na, šiandien mes kalbėsime apie daug dalykų, matyt, žmogus, kuris prie pietų stalo. Tai, šalies pilietis, su kuriuo galima pasišnekėti įvairiausiamis temomis, turi platų matymų kampą ir, ir daug visokiausių įžvalgų apie viską. Linas Kondrimas, viešų ryšių ekspertas. Sveikas, Linai. Labą dieną. Tai iš tikrųjų šiandien tokia diena, jie, galima sakyti, į tokių trijų dienų, galbūt įeina istorinių trijų dienų. Kontekstą, tai sausio 11, spaudos rūmų bokštas, 12-13, tiesinys veiksmo krūvinojų įvykių prieš 25 metus, tai šiandien kaip ir išvakarės sausio 13. Prisimeni tą dieną? Prisimenu labai gerai, dėl to, kad tai yra vis dėlto mūsų istorija, mūsų gyvenimas ir atsimenu kaip du epizodus atsimenu labai ryškiai iš to laiko tarpio. Pirmas buvo, kada baigė sesija, išvažiavau į Kauną namo truputį pailsėti ir tai buvo tik, tik po sausio ir prasidėjo visi neramumai. Tada mečiau viską Vilnių, sėdėjau į traukinį, traukinys vėlavo, grafiko niekas nesilaikė, atvažiavau į Vilnių. Ne, Buvo kitaip, vėlavo traukinys, šokau į autostradą, autobustopų ir važiuojant autobustopų pro vieną iš Vilniaus įvažiuojant į Vilniaus patilčių stovėjo rusiškos tankėtės ir tikrindavo visus įvažiuojančius. Ir tai buvo kokia sausio gal 6-7 ir greitai atvaręs išveriną į, į savo bendrabuti, ten matau, kad bendrabučių saugo ir savanoriai, ir kažkokie na, su, su neginklų žmonės. Aš jiems pranešiau šitą žinią, sakau, nežinojame, reikės tą atsiminti. Na, o vėliau visą tą iš tikrųjų tokia... Ir labai emocinga, labai daugybė įvykių turinti a, laiko atkarpa iki, iki, ne tik tai iki 13-osios, bet ir vėliau. Nu, paskui jau prasidėjo jau dvi dalykai. Taip, bet taip, pamenu, 12 dienos vakarą, kai buvo 12-25-o ir buvo visokio šventės,gi sovietų armijai nesijautė čia kaip šeimininkai, jiems iš esmės visos datos, kurį pačiu kareiviai galėdavo išgerti, paskui darydavo įvairiausius neramumus. Je, a, švien... Tai pamiršę, bet, e, a, a, aš noriu tokį priminti dalyką, kad emocijų istorija, e, kurios niekas niekur nedėsto, kuri būdavo iš lūpų į lūpas perdodama kartu kartomis, ji e, beje, būtent sovietmečių buvo nutraukta arba sutraukita. Daugelis nes. šeimų nebeturi tos emocinės istorijos, šeimos net nebežino savo protėvių giliau į trečią ar ketvirtą kartą. Tai, va, štai, buvo tom dienom. Tai sovietų kariuomenės ekipažai su tais vadinamais viliukais ar ziliukais sukdavo ratus, tokių žiedų, pa, panerių, peržveryną, tada priežveryno privažiuodavo tilto, ten negalėjo privažiuoti, nes buvo barikadas, varydavo atgal prožveryną į karaliniškę, sukdavosi per aplinkui ir Ne tik tai gazdino ir gaudydavo jaunus bičius, kurie dar neternavę, o galbūt kaip aš, pavyzdžiui, buvau ką tik baigęs ir galvodavau šimts perkūnų, jeigu vėl pagaus ir vėl išveš. Ar išveš? Kas čia bus? Tai, bet tai, tai, tai kūrė labai didelę tokį įtampą. Ir mes atsimenu su grupuokais, kurie buvo jaunesni, tai visada e, aš juos truputį pamokydavau, kaip reikia e, iš, nuo objekto prie objekto bėgti, kad tavęs nepamokytum. Gautų, kad, sakant, Aš tai nešiausi tikrai ne biletą su savimi visą laiką, nes irgi buvau jo atiternavęs ir mane pagavo iš tikrųjų, nes buvo gaudę, tuo metu mes gimparinės drąsos buvo. Amerika, O mano kareivius sintinėdavom, jeigu daugiau galaus išgeria būdam tai povilnių ir ten visai vadindom, tai keletą, keletas buvo pagavę, tai norėjo išsiųsti iš tikrųjų. Jis ištraukė, kurį nebiletą, sakau, vos atsikratė su jais armija, manimo jūs vėl norite. Mano ragardai buvo toks atvejis, kad irgi teko susidurti su ekipažu juodais jod, antpečiais, o aš buvau a, melinu antpečiu šitas seržantas sovietiniai galiomeniai. Tai jie pagavo, aš dar irgi buvau tik taip Ne, kiek čia man nedaug buvo prabėgę po tos tarnybos, dar atsimenu visą komandinį balsą, nes man irgi yra tekę reikiuoti ten tos visus uh, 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 rusus, ukrainiečius arba seurų akių žmonės. Tai, ir jie čia tie juodai santpečiai irgi pasirodė iš broliškų, taip sakant, pietinių respublikų. Tai aš jiems sakau, tik tai lygiokramiai, mm. uh, jūs čia su juodai santpečiais, jūs žinot, kas yra melijantpečiai. Jo, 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 mes žinome. Ir matyti vis tiek tą tokią apsipalaudimą. Psichologinę... Ir tas atininkai greičiausiai. Ir lakūnai. Ir lakūnai. Taip, mes būdavome kartu, čia, čia tokia, tokia irgi emocija prisiminimai, jie, jie iš tikrųjų kai kuriems mūsų pseudo patriotams kelia dirgulį. Ir aš galvoju, kad vat, ir dabar mūdu šnekėdame apie tai, kad... Mums nelaimė, ne o likimas nubloškė patarnauti į tą tarybinę. Niekas nesiveržė. Bet, bet esu jau, žinot, girdėjęs tokių le, leptarėjimų, kad, na, nu, tai tu čia maždaug jau esi vos nelojalus ne eh, savo mhm. valstybei. Mama, my, aš jums perku, mes esame iš tikrųjų likimo laužyti. Tai yra karta, kuri spėjo 18 metų pabūti, pa už, už, užauginti savo asmenybę labai blogoj aplinkoj, bet užauginti laisvą, ar ne? Ir būtent aplinksėjimą, jau dabar grįžtam prie 13, aš prisimenu, 12 naktį šokiai, kažkas iš karoliniškių penkių aukščių tempė didžiulės kolonėlės, atsimenu, vos patise, kažkas pribėga, ar daug panešių, ne, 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 aš pats, tokia, toks užtaisas. Ir ten paš, šo, sniego buvo mažiau negu kad dabar, bet buvo. Ir tarybiniais batais apsiavėmės, tik tai žengit du žingsnius į tą sniegą ir jau jie šlapi. Šlaputėlį, pamenate gal ir klausytojai, ir, ir turėtum prisiminti, buvo kažkokie tokie uh, labai deficitiniai robotų batai. Uh, jie atsižilti, bet iš tikrųjų nevelnio, jie kaip permirkdavo, tai amen, sušaldavo koją iki rago. Tai, tai jo tas judesys aplinkui ir, ir iš tikrųjų... Nu, mes galim pasakyti, kad nesilgim sovietmečio. Tai, ne, ne. Nežiūrinti tai, kad teko iki ne. 20 metų gyventi tam tokiam sovietmetį. Tai Bet čia yra tokia bereikalo, taip sakant, neteisinga sovietinė mišrainė nauja metė padaryta iš tų mūsų pokalbių ir prisiminimų. Dažniausiai žmogus pasakoja savo asmeninę istoriją, kokią jis pragyveno, o ne apie sistemą. Ir jeigu aš kalbu, pavyzdžiui, kad mokykloje man buvo smagu daryti tą, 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 tą. Atskirkite, kad aš nekalbu apie sistemą. Jeigu aš kalbu apie draugus, su kuriais man buvo uh, laimė susitikti arba žmonės, kurie mane ūkdė tarybiniais, sovietiniais metais. Aš turiu asmenybių, kurios man kelrodė žvaigždės buvo. Vienus jų buvo amžinatilsi, tai yra arba kokie nors filosofai, autoriai arba mokslininkai, bet buvo gyvų žmonių, kuriuos man teko susitikti. Vieni iš jų buvo dar gimę ne tarpu karėje. Kita, pavyzdžiui, žmogų prisimenu, toks buvo Vidmantas, jis ir dabar yra, ačiū Dievui, Vidmantas Putelis, jis žurnalistas, radio kažkada buvo vadovas. Vy, va, jeigu reikėtų vardyti dvasios ryterius, ar ne, tai jis būtų vienas iš pirmųjų mano e, asmenybei padarus įvykių. Žmogus, kuris be jokių e, kompromisu stojo ton pusėnį ir darė tai, ką reikia daryti. Ar ne, be, be seaiškinimo, kiek tai kaštuoja, kas taip kaštuoja. Tai va, bet tik žmonės augo irgi nais laikais. Taip, kad reikia atsisakyti, aišku, ne, nesilgim to laiko tarp, bet iš kitos pusės tu gali suprasti, pavyzdžiui, kaip viršų ryšių ekspertas, žmogaus psichologijos atyrinėtojas, žmonės, kurie ilgisi sovietmečio. Jie kas tokie yra. Ir... Aš galiu juos suprasti kaip žmogus, bet kaip komunikacijos žmogus nesuprantu vieno dalyko. Kada ir kaip nutrūko teisingas arba nuseklus ryšys su procesais vykstais čia įsaplinkui, kad tie žmonės išliko anoj informaciniai erdvėjai. Juk šitie besilgintis, nuoširdžiai besilgintis kažkokas buvo sovietmečių, jie, jeigu pradėtume menagrinėti, yra apsukti tam tikro pobūdžio žinių kurios juos formavo tada ir kurie nebeišėjo iš šitos atskaitos sistemos. Rūblis, litas, euras, kiek jų turiu kišeniai, kas lola, tada valstybė pro pirštų žiūrėjo į vagystės, dabar valstybė nebeleidžia vokti, va, kokie čia mes esame blogi. Bet kaip žmogus aš juos suprantu, todėl kad tai yra psichologinė iš tikrųjų jų drama. Jie negali prisitaikyti prie to, kas čia vyksta, jie iš tikrųjų gali būti ir įstrigę savo amžiuje, pavyzdžiui, tarp 18 ir 30. -ties. Raigardai, dar mums teko pajusti, kai vyras po kariuomenės, po metų nevedęs, jau yra beveik sandbernis. Tai mums gerai dar čia nuskilo, kad keitėsi santvarka ir tas amžiaus brūkšnys pajudėjo iki kiek nori. Dabar esi laisvas žmogus. Bet taip, kai kurie žmonių gyvenimas Ir jo keliai visigi apie ką yra, baigdavosi su vedybomis. O moteriams tai būdavo 20, 18, 21, mamos daugeliu mūsų draugų, pirmą vaiką gimdydavo 19, 20. Ir amen, gyvenimas yra uždarytas darbe, šeima, tai aišku, jeigu tokie žmonės neskaitė, nesidomėjo daug kuo, tai jų gyvenimas psichologinė prasme yra uždarytas. Įspūdžiuose, sukauptuose iki labai trumpo jų amžiaus laiko. Ir jeigu jam šiandien yra 50-60, tai ka, apie ką jie kalba? Bet gal čia, aišku, iliuzija, tik tai mes įsivaizduojam, kad jie čia labai to sovietmičio ilgis, gal jie kartais pašneka, supykia ant visko, bet iš tikrųjų, matyt, jeigu taip tikrai pabandyti lysti sielą, tai ką žin kiek čia tų žmonių norėtų, kad sovietmetis grįžtų. Gerai, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Aš esu visių mėgėjų, žmogus visų sričių specialistas. Ne visai visų, bet kelių sričių. Bet bandau, bandau dar daugelį. Linas Kontrimas šiandien pas mus laidoje. Mes pradėjome apie tą informacinius dalykus kalbėtis, apie tai kaip mes į sausio 13 prisimenam ir apie tai, kaip ka, ka, kai kas užtrygė yra sovietmetį ir nepaisant visko, kad pasaulis smarkiai pasikeitė, jiems atrodo, kad tada buvo gerai. Toks vergos. Yra. Bet, žinote, apie ką verta kalbėti, apie mūsų matyti tada žiniaslus problemas. Jūs sakai, nepasiekė informacija, nepasiekė žinios, komunikacija tam tikra. Tai mes kaltį žurnalistai, kad nepasiekė komunikacija, mes kažko nesugebėjom išaiškinti. Ar žmonės susispyrė ir nenori gyventi, nenori kitų laikų, nenori permainų, kažkai. Taip, žurnalistus yra labai lengva plakti dėl visko. Nes iš tikrųjų tai yra kol kas vieninteliai žmonės, kurie likbitės... Uh... Dūksdamos laksto nuo šaltinio iki kanalo perdavimo žinių. Taip, jie daug dirba. Kaip, kodėl, kokie užsakymai yra kitas klausimas. Aš žinau, kad pats išėjau iš žiniasklaidos būtent darbo tuo metu, kada keitėsi visas turinys ir pateikimas. Labai ryškėjo ta vadinamoji uh, infotainment uh, kryptis - tai yra pramoginė, mm. o kai kur drąsiai sakoma - geltonoji žiniasklaida. Tai yra kaip mūsų puikiai žinome, ta viena taisyklė, kuri gali, jų yra daug, bet viena taisyklė, kuri žurnalistams visada stubro ištiesina, tai yra turėk daugiau nei du šaltinius, kurie tau vieną ar kitą žinią gali arba pagrysti, arba paneigti ir sąžinė bus rami. Tai tas infotainmentas arba geltonumas, jis iš esmės ištrina šitą taisyklę ir tada pats tampi, Ir informacijos pateikėjų, ir kriterijų vertinimų. O tai nebūtinai yra objektivų ir teisinga. Bet dėl ta... to, nuo žiniasklaidos gal ne visą laiką taip jau ir blogai yra, jinai tokia, ne, jinai, na, taip, nu, jinai nėra visiškai ta tikrosios žiniasklaidos dalis, da, tikrosios žiniasklaidos, bet jinai nėra, yra tokia, kaip čia pasakyti, ne visą laiką. Verčia mūsų liūdėti dėl ko nors kartais jinai tokia, nu, pramoginė, linksma, nebūtinai ten viskas patikrinta, visos žinios kartais gal leidžiama gandams daugiau skraidyti, bet, meni iš tikrųjų, na, yra kita dar žiniaskus pusė, kuomet vat, žurnalistai ieško blogų naujienų, tas labai verčia žmonės užtriukti, nes kaip pradeda dažnai vyraškas kažkoks depresinis sindromas. Aš, pažiūrėjau, niekaip nesuprantu, kodėl vis ne, nepagauna mūsų uh, brolių ir sesų ir ūs žurnalistų banga 80 procentų vis dėlto skirti pozityviai žiniai, o tik 20. Ir pakaks, pamatysite. Todėl, kad e, esu daręs, kai tada su savo studentais tokia trumpa analizė, neturėjome labai daug įvairiems tyrimams, nei lėšų, bet e, nagrinėjome, apie ką rašo spauda, e, portalai tuo metu jau pradėjo stiprėti. Tai durnumas yra vis dėlto tas, kad e, durnumas tą tokią populiariają prasme e, vartoja žodį, kad e, di, didžiausia masė informacijos yra paremta negatyve pradžia. Tai yra netgi pozityvi žinia kartais yra pateikiama per, o gal ten kažkas tai netaip. Tai štai aš galvoju, kad tai galbūt hipotetiškai svarstau, kad tai yra visiškai padarinys mūsų depresuotos visuomenės. Ir kartais sakydamas žurnalistui ar žurnalistai, kad galima į šitą daiktą žiūrėti pozityviai, Matai, kad ta žmogus net nesuvokia, apie ką tu čia dabar kalbi, nes fonas visas yra sukūręs tam tikrą metodiką. Ir čia nieko nepadarysi, čia turi būti e, dėja, bet įvairiausių valios pastangų ir netgi valstybės lygių mūsų psichologinę veikatą greitai gražinti bent jau į neutralę. Poziciją. Tai tada aš manau, kad keisys Bet ir žiniasklaida. Gero žinios gali neparduoti, turbūt. Tai Bet žiūrėkite, aš netikiu tom, žinokite. Raigardai, galvoju, kad tai yra mitas, blefas ir galiu pasakyti nesąmonę. Žmogus iš tikrųjų yra linkęs labiau matyti ir norėti gyventi pozityvioje aplinkoje negu kad nuolatinėme negativume. Ir dėl ko aš čia sakau, kad čia yra padarinys mūsų depresinės būsinas, kuri buvo kruopščiai lipdoma nuo pat 40-ųjų metų, o paskui nuo 45-ųjų, mes vis iš to neištrūkstame. Ir vienas iš ženklų - negatyvę informacijos masę ir srautą galėtų labai lengvai pakeisti kokybišką, rimtą. Ir bemirštanti tyriamoji žurnalistika, kuri kapstosi, iš kapstos sujungia faktus, tačiau pateikia analitiškai apdarotą medžiagą, kuri nebe skatina depresiškumo, o skatina imtis veikti to tyrimo paliestų pusių. Ar tai būtų vietos, ar kokia valdžia, ar asmenis, šeima. O dabargi kas atsitinka. Jeigu reportažas, kuris gali būti penkių sakinių arba trijų minučių, yra visas negatyvas ir tokių reportažų eterėje yra, kaip ir sakiau, nuo 70 iki 80 procentų, tai iš principo mes turime kultūrą. Kultūrą, kurioje tapatus traukia tapatų. Ir žmogus, kuris ieško pozityvios informacijos, aplinkui nematydamas šitą visą erdvę. Skipina, peršoka. Bet tai kažkam turi reikia, vadinasi, taip reikia. Ne, reikia konstruoti. Nežinau. Aš sąmokslo teorijoms nenoriu Tik, tikėti. Ir nėra sąmokslo teorijos, jokios, aš nemančiau, ne? kad čia koksų sakymas yra, bet, bet kažkoks yra, va, kaip tu pats sakai, depresijumas, bet vėlgi depresijumas tautos. Kas čia pirma, kuris čia višta, kuris čia kiaušinis yra? Ar čia žiniasklaida pirma, darydama daug neigiamos informacijos, reportažų patikdama, sukuria tą aplinką depresyvę? Ar, ar tauta yra tokia depresyvi, kad jinai geriausiai priima, geriausiai nuperka? Žinės, tai čia. geras klausimas, bet iš tikrųjų aš tada irgi kontr klausimą turiu, kurių vilnių, mėly mano žurnalistai, mokotės po ketverius, šešerius metus, gaunate magistrus ir vis dėlto grįžtate į, ta, į tą aplinką, kuri yra purvina, brutali ir sakote, nu, va šitokio aš aplinkoje gyvenu ir tokios informacijos ir nori. Mano požiūrė ir mano vertybių sistemoje išsilavinimas yra išsiveržimas iš tų vietų, kurių nebeturėtų būti. Arba valinga pastai, pastanga tas vietas iškuopti ir išvalyti. Tai šiuo atveju aš vis dėlto matyčiau žurnalistikos ir žurnalisto misiją kaip tam tikro dvasinės aplinkos, psichologinės aplinkos, informacinės aplinkos kareivio, kuris aiškiai kalba į tam tikrą problemą. Beje, tokių yra žurnalistų. Yra ir buvo. Ir aš drąsiai galiu prisiminti ir tavo su kolega ryčių e, darytas laidas, kurios be ne e, po to nepriklausomybės laiko buvo viena iš tokių e, paskatų kitiems e, eiti gilin, nebijoti nuo vien tik reporteriško fakto sukimo plėstis. Kitaip sakant, gyvi, va, štai dar žmonės yra, kurie gali daug ko pasidaryti. Jo, bet, bet tas, tuos tavo klausimas apie tai, kad kodėl, ma, aišku, reikia tik tai vieną dalyką, nereikia kaltinti žurnalistų. Jie visiškai, taip sakant, tai yra darbo bitės, bet reikia pabandyti stiprinti patį e, kultūrinį konceptą, kad mums yra iš esmės reikalingas pozityvus medijos laukas. Negatyvus turi būti keičiamas į kritišką. Ir vat viskas. Ir tada viskas susitvarko ir susidėlioja labai geras sistemas. O dabar mesgi puikiai laikardai žinoma, kad negatyvę žinę yra labai lengva gauti. Pozityviai šiek tiek reikia pastangos. Gerai, padarom petrauką, po petraukos kalbėsime toliau. Esame dabar prie pietų stalo, viešų ryšių ekspertas, žurnalistas. A... Linus Kontras šiandien mūsų laidoje. Daug kartų mes su Linu esame bendravę kitose formatuose, kalbėdami apie kokią nors problematiką, spręsdami bulvarnių žiniasklaidos priemonių, personažų gyvenimus, aptarinėdami ir ne tik, aiškiai, įvairiausius dalykus. O dabar čia sėdim dviesi ir kalbame apskritai sausio 13 išvakarėse apie tai, kaip atrodo mūsų valstybė. Ir kaip dabar, jeigu, atrodo, sausio 13-osios kontekstas prieš ketvirtį amžiaus, A, va taip, jeigu vis tiek kalbėtume iš taško, na, vis tiek sausio 13-ojo čia mes negalim paleisti, žiniasklaida viskas čia labai svarbu. Ir... Šalia, šalia susiję, klausiau, o kas vis dėlto išaugo iš kraujo palaisti to laisvės medžio? Tomas Jeffersonus yra sakęs, mm -hmm. patriotų kraujo laisvės medį palaisti tik kartu nuo karto reikia ir čia nieko nepadarysi. Vis dėlto tai tas medys jisai koks išaugo tau, kimi žiūrim. Um, mes jau laisvi? Ne, mes nesam laisvi ir aš netgi dabar kaip tik, beje, mes nesitarėme. Bet taip išėjo, kad štai aš pasakysiu savoką, aš iš vis dabar ruošiu vieną pranešimą tokiai konferencijai, kur įvedu tokią savoką priklausomybių laisvė. Mhm. Tai galima sakyti taip, ne va laisvės arba pseudo laisvės, kurios yra a, a, sukurtos. Jos iš tiesų, iš tiesų vis. Nepa... Mes kokio dabar gyvename situacijoje? Iš tiesų mūsų žmonės nėra iki galo laisvi. Nusikeikti į eterį? Nemanau, kad tai yra laisvė. Šūni sušaldyti laukę? Nemanau, kad tai yra laisvė. Mūšti žmoną? Ar, vy, ar vyra, nes yra ir tokių atvejų, kodėl man irgi labai keista, kad dažnai užmirštama, kad gauna įskūrą ir vyrai nori tų damų. Irgi nemanau, kad tai yra laisvė. Bet čia yra tokie pigūs atributai, kuriuos galima vardinti ir kurių matyti visose visuomenės yra. Į klausimą aš atsakyčiau tavo štai kaip. Aš džiaugiuosi šitą Lietuvą, kurią ir, ir aš gyvendamas padedu kurti, bet norėčiau jos kitokios. Ir du dalykai ašiniai yra. Aš norėčiau vis dėlto stipresnio viduriniojo sluoksnio, su visais aprašymais to sluoksnio. Ir jis turėtų tikrai būti ne varganas ir greitai išplaunamas, kiek dabar pas mus yra keliolika procentėlių. O jis turėtų būti apie 70, jei ne daugiau. Nėra sudėtinga tai padaryti net ir šitai valstybei, kuri nuolat tarsi bamba, kad nieko nėra, visur trūksta lėšų ir taip toliau. Pa, pa, pakedentumėme mes, aišku, ne tam skirtas pietų pokalbis yra, bet tiesiog priminsiu, kad mes jeigu pakedentumėme viešų projektų, kurios valstybė įmasi gyvendinti būtinumą ir samatas, išsižiuotumėme. Ir jeigu mes dabar prisimintumėme tokį projektą, kuris vadinasi ant naujoji atomenė elektrinė, ir jeigu mes suskaičiuotumėme, kiek jau kaštavo šitai valstybei idėja, kuri, kaip žinom, nieko kol kas nėra virtusi, mes apsiverstumėme štai šitoj kėdutėj ir pagalvotumėme, kad jeigu tie pinigai būtų skirti smulkaus verslo atgaivinimui, kuris buvo... Apsoliučiai išoperuotas arba ištremtas į užsienį po naktinės reformos neseniai. Tai štai matytumėme, kokios Lietuvos ir kokios laisvės aš norėčiau. Bet aš žinokit, esu labai didelis optimistas. Ir aš manau, kad tai mes padarysime. Tiesiog reikia netilėti, reikia daugiau kalbėti ir į akis pasakyti keuliams, kad jie yra keulės, pavyzdžiui, jo, bikhamui nebeleisti, haminti, politikai, kurie peza visokias nesąmonės, laikas jiems irgi pasakyti tiesiai. Šiandien... Ir apie ką mes nekiam stovim, Lina, Taip, čia grįžta į pirmoją dalį apie tą, iš kur atsiranda nepozityvi žurnalistika, kad iš čia ir atsiranda, aišku, gražius dalykus pastebėti yra gerai, bet labai daug dar yra a, blogų dalykų ir gal Na, tie gražūs dalykai yra savai mes suprantami. Čia kažkas medžius sodina, kažkas ten žvaigždė bando iš dangaus nusikabinti. Taip, bet, bet tuo metu... Parduodami greičiai, vyksta. Keletą milijardų kažkas tyliai antram plane tempia. Ir, ir, ir kažkur nutempia į miškus ir, ir dar kažkur tai. Tai mes vaikomės tuos, kurie, kurie tempia, nori pavokti, nori, nori kažkokiais būdais išplauti. Vadina mūsų žurnaliugomis. Žemė, tai mm, kuri taip vadina mus dėl to, kad mes neleidom jiems e, reiškia, kažkam jų pačiu apvokti. Taip. Ir, ir, ir dėl to ir atsiranda tų blogų daug žinių. Tai... Jeigu mes nebūtumėme ir, ir dabar, jeigu nebūtų. Ž, to, žurnalistų ir žiniasklaidos, kurie vis dėlto dar sugeba išlaikyti ketvirtos valdžios funkciją, sakau vis dar, todėl kad yra nemažai bandymų nupirkti, papirkti, užpirkti plotusių eterį ir taip toliau, bet vis dar atstovi. Tai garantuoju, kad šiandien turėtumėme dar blogesnę valstybę ir jį bijau, kad būtų kažkas tarpininkas. Tarp... Kaip atrodo, Lina, jeigu būtų, sakykime, dabar, nebūtų žiniasklaidos vadovas? Būtumėme su Lukašenku.

Panaši labai į Baltarusiją. Nu, Taigi ten kaip džiaugiasi, žiūrėkit, renka Lukashenkai visai. Kitas klausimas. Žiūrėkit, aš turėjau vieną tokį prietelių, kuris nesėkmingai bandė vieną, antrą, trečią kartą išvažiuoti, dabar išvažiavo ir kažkur Švedijoje gyvena. Jis matė ir pats išgyveno Baltarusijos transformaciją nuo tos valstybės, kuri turėjo uh, nesovietinę ne vėliavą, savo. Uh, neteisingai galbūt, bet nu tiek to, irgi Gerba, kuris buvo labai panašus. Mūsų, ir į Lukashenkos. Tai jis paaiškino taip, kas vyksta jo aplinkoje, visą jo gentis ir giminė dar gyvena ten, o jis jau švediško ruvalsuoja. Uh, mhm. Tai kas atsitiko, sako, kad priprato žmonės prie tariamai saugaus ir tam tikro stabilumo, kuris yra iš keškinio loskus, keškinio ranka tą stabilumą duoda. Ir jau antrą kartą auga, kuri nebeįsivaizduoja kitos aplinkos. Jie įsivaizduoja, kad dėdė ar tėtė, ar kaip jį be pavadintum, duoda viską. Čia jis sukuria. Ir ne mes patys čia viską pasidarome. Tai čia yra antra karta, kuri sukūrė visą šitą atmosferą. Tai dabar turės dar kartą būti tam tikri sukretimai, kuris šitą visuomenę supurtis. Palaukit, bet kam apie tą Baltarusiją aš nekėt? Mes patys esame tapę labai, na, tokie, sakyčiau, švelniai užčiučiučiuoti. Daug dalykų, kurie vyksta prieš mūsų ir prieš mūsų valią, yra vien dėl to, kad esame patys susikūrę labai keistą atmosferą, kurioje politikas arba valdininkas, ar ne, yra vadinamas netarnautojų, ar ne, o val. Mm. Ir tai mes toleruojame. Mesgi pasižiūrėkite, kiek žmonių Vilniui bepigų, kauni, klaipėdai kalbėti, kur iš tikrųjų žmogus dar jaučia savo vertę ir žino, kad surykęs gatvėje jis dar gali atkreipdėmėsi. Bet kiek yra daug gatvėjų mažesniuose miestuose, kur žmonės tiesiog yra fiziškai, socialiai priklausomi nuo kažko. Pakėdenkime, kas vyksta rytų Lietuvoje, kur viena partija yra uzurpavusi metų metais. Valdžia ir demokratija nėra tarsi rinkimai vyksta, bet... Kas, kas atsitinka, kaip šnekamasi su žmonėm, kaip yra pasakojamos istorijos jaunom šeimom, kokiu jie pašalpų netaps, jeigu tas ir tas neatsitiks. Kitaip sakant, ir mūsų valstybėje baimos, baimės aplinkos, ir, ir baimės kultūros, nebijau vartoti šito žodžio, todėl kad vienoje valstybėje gali egzistuoti kelios kultūros, svarbu, kokia dominuoja. Bet... Bet tai valdžiai viską nurašyti dar galima. Ne, ne, nes, ne. Aš, nes, tu, aš labiau saunusi rašau. Tai vad, apie ką ar kalbu? Jeigu mes apie Baltarusiją kalbėjom, kalbėtume apie Šiaurės Koreją, ar kalbėtume, nežinau, apie kokią nors kitą šalį, kurioje, va, tarsi, na, galima kalbėti apie Bhutaną, ten la, la, laisvės, laisvės indeksas ir iškelia laimės indeksas yra labai aukštas palyginti, ten netoli Skandinavų, dėl to, kad karalius išleidęs yra klausimyną lygų žmonės, nors šalis nėra turtinga, bet, bet iš esmės, nu, visi lygus ir visiems yra gerai, dėl to, kad jie neturi su kuo pamatuoti. Tai, tai jaučiasi visi laimingi, žiūrklės socialinės yra beveik jokių nėra, iš esmės, nei labai turtingi, nei labai ubagų didelių, arba visi ubagai. Ir, ir tokio aplinkoje tu tai jautiesi laimingas iš esmės, tai, tai Baltarusė neišimtis. Antras dalykas, na, jeigu, jeigu mes kalbėtume apie, na, sakykime, Valdžia. Tai ar tu stinkis to, kad žmonės turi valdžią tokią, kokią nusipelno? Tai jeigu balta, Baltarusys yra kvailesnis už Lietuvą, tai ar ne? Ir istoriškai mes susiję vienai par kitaip ir, ir taip toliau. Tai, tai juk jis gali nusimesti tą jungą, jeigu Aško. norėtų, turbūt nelabai sunkiai, gyvenant Europoje, tugi gali, bet matyti, nėra noro. Mesgi tai nusivertėm jungą, kurio, ne, kurio nenorėjome. Tarybų sąjunga visą nuo pečių numetė. Tai, būtumėme mes parklubdyti ne tik tai po sausio 13, bet, bet buvo ir ilgiau, truk, pavyzdžiui, kad sovietinė kariuomenė išvesta buvo tik 93 metais, tai jeigu, pavyzdžiui, per tą laiką būtų mus užgniaužę, tai amen, mes kažin, ar bet turėtumėme tiek sivų atsitysti vėl. Bet, bet čia ir kaip mūdu, ką tik žnegėjome, na Ta, tie žmonės, kurie pas mus Lietuvoje gyvena. Aš vis dėlto tikiu, kad reikalui, esant, banga pakiltų. Nepaisant to, kad mes netolė, nemėgstam, pavambame, truputį esame, kaip ir sakiau, tui depresiniai, truputį būseniui, bet jeigu um, kiltų reikalas ginti vėl savo valstybę, aš manau, kad čia vis dėlto. Turbūt mes turime tokią, kad mes turim, ar ne? Jeigu taip žiūrim, turim tokią greunamąją energiją. Greunamoją energiją, tik tai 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 vektorius netas kartais būna ne vienas kartais nukreiptas į išorę, ryškiai, jeigu prieš ir kitą kartą, jeigu tai prieš nėra į save. Čia priežasčių yra labai iš tikrųjų nemažai ir, ir, ir mokslininkai, ačiū Dievui, pradėjo tyrti mūsų būsenas ir kodėl mes tokie daug įtakų ir, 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 ir ta okupacijos padarinių išklotinė yra gerokai skaudesnė, negu kad mes įsivaizduojame. Mes okupacijos žalą rubliais ar litais ar eurais suskaičiavę jau ir dedam tašką, bet reikia dėti kablelį ir, ir vis dėlto panalizuoti, kokie įtaka, okupacija padarė ir tirti tai, kol dar yra gyvų, nes tie gyvi formuoja ateities Lietuvos atmosferą. Tai kokią okupaciją padarė mūsų sąmonėje, mentalitetui ir, ir kuriamai Lietuvos vizijai įtaka. Tai va čia yra didžiausia, didžiausia pasiekme, kurios mes dar vis per 25 metus neišgyvenome. Žiūrėkite, jeigu sukaupė šitą tauta tokia valia ir jėga, kad numetė jungą. Per 25 metus ji tiek atslugo ir ištižo, kad šita valstybė vis dar kalba apie bazinių poreikių tenkinimo technologijas, mm. politinės technologijas. Juk gėda yra, kai mes vis dar kalbam apie minimalią arba kažkokią algą arba paėmas, kurios siekia keli šimtų siauriukų Po 25 metų Europoje, tai yra valstybė, kuri iki karo buvo beveik pro, tokiam progresijai ir proveržyje, kad girdime gėtos palyginimus, kad mes čia kaip Danija, iš tikrųjų daug ir buvo ženklų. Tai va štai va, kur yra mūsų problema, kur energiją reikėtų nu, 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 nukreipti ir, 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 ir nebetoleruoti jokių politinių pažadų, kurie yra svaigalai kurie yra iš viso nerealūs. Visada klausti, kaip tu tai padarysi. Kokia, kaip tai gerai į visą sistemą? Galų gale, Raigardai, reikėtų gražinti vis dėlto kairę į kairę, dešinę į dešinę, nes dabar yra nebeįmanoma. Galbūt, než... galbūt. Dabar reikėtų tik tai, kad atsirastų kairė kaip, re, ir realioji ta politika, bet, bet iš tiesų, va štai yra e, irgi bet ta mūsų... mūsų... Kokia galėtų atsirasti kairė? Da, taip, yra, yra trockistinė kairė, kuri iš tikrųjų e, vėlniam nereikalinga, bet, bet va štai užsukdami ratą. Tai, klausimą apie tą lietuvą, kokį medį, koks augo. Aš galvoju, kad taip, jisai yra, ačiū Dievui, ne bansai, apkarpytas ir su, suluošintas. Jis yra normalus pušis, ar nesakykime, ar ten ašulas man labai patinka, yra gumbų jau, bet vis dėlto reikėtų tam ašului pasakyti, kad, nu, laikas verštis į kitą dangų. Nebereikia apie mėšlą nuolat svarstyti, nes jo yra, trašų yra. Tik tai reikia jas opą paimti ir leisti žmonėms pereiti į kitą lygį. Gražinti į kasdienybę teatrą, knygą ir taip toliau. Ir tai daryti ne siaurai žmonių grupiai, o, kaip ir sakiau, 70 procentų, va, što vidutinis lauksnis to turi būti. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Ne, aš mėgau, dabar yra betų stalo, viešų ryšių ekspertas, žurnalistas Linas Kontrimas. Mūsų laidame šiandien bandome gilintis į mūsų valstybės reikalus ir žurnalistikos, žiniasklaidos dalykus. Pats Linai dabar išeini, ar nukrypsti, ar. Ligai greitizuoji. Ligai greitizuoji. Galbūt dar vieną kelią paėmiai dabar link akademinių dalykų. Ka, kas bus čia? tiek užsimti tyrimais, kurie yra, aš taip jos kol kas taip plačiai vadinu, komunikacijos rytyje, bet komunikacijos srityje. Noriu iškirti. Noriu matyti procesus, jos, jos paliesti, pamatyti, kaip formuojasi, kaip darosi, kaip kuriamas yra mentalitetas, ar ne, kaip, kaip kinta, kaip idėjos skverbėsi į galvas, kaip jos vėliau transformuojasi. Ir, ir, ir matot, koks yra dalykas, kad daug šitų procesų aplink mus vyksta ir jie pasibaigia tarsi ir nebeapkalbėti, nebeįvertinti. Ir jie jau, kai baigėsi, mes dažniausiai turime reikalą su pasiekmėm. Mokslasgi turėtų imtis misijos pasakyti, eik, vyksta tas ir tas, bus taip ir taip. Man čia yra pavyzdys, e, kuodis Raimanas, kuris, pavyzdžiui, dabar iš tikrųjų daug ką, taip jis turi savo požiūrį, jis net ir teoretiškai žvelgiant turi savo konceptualų požiūrį, bet jis aiškina. Vat štai yra mokslininkas, kuris sako, žiūrėkit, jeigu bus taip... Pasakymės tokius, tokius, tokius. Darykite tą, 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 tą. Ir į tai reikia įsiklausyti. Tai štai komunikacijoje, ypač verslė dirbant, negali užsimti tyrimais dėl to, kad tai yra kitas, kitas pobūdis. Moksliniai veikloje galima tai daryti ir būtina tai daryti, tačiau e, negalima to uždaryti į laboratoriją arba į auditoriją, tą būtiną skleisti žmonėm ir šitai daryti įtaką e, tam tikriems procesams. Galų gale. Nu, pats, man aš, pavyzdžiui, kai, žinai, kai mokslininkai, aišku, kažkokius nors aiškius dalykus tyria, man yra suprantama. Pavyzdžiui, taip. ten sakykime, ar, ar optimistai nuo viežio miršta greičiai, lėčiau negu pesimistai. Paima optimistus, paima pesimistus, iš tyrės supranta, kad tas pats. Tai jie vienodai miršta, jeigu pasnestadė. Bet, bet čia, vat, ką tu nori tyrėti, tai aš noriu. Bandus... Čia toj laidoj jau ir pakalbėjome labai nemažai, kas bus mano tyrimo objektas. Pavyzdžiui, Kai aš kalbu apie baimės kultūrą, ne be, net nebe tam tikrą apraišką, o jau susiformavusią kultūrą, tai aš kalbu apie procesus, idėjas ir atributus įvairius dabar vykstančius procesus, kurie stiprina ir, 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 ir dar labiau gilina šitos kultūros egzistavimą. Čia yra įdomu tyrti, kiek prie to prisideda žurnalistai, hmm. mane dar kas labiau domina. Aš nenoriu absolūtinti, manęs, ne, pavyzdžiui, nedomina žurnalistai kaip, kaip, kaip viena visuma. Moksliškai yra gerai tai įvardinti, bet tai yra neteisinga, todėl kad yra įvairių žurnalistų ir kiekvienas konkretus žmogus su savo žodžiu veikia šitą aplinką. Kūrė idėją, kuri vėliau arba į uh, rūkštinis lietus viską išdegina, o gal kaip gaivus pavasario lietus viską uh, užaugina vėl iš naujo. Tai jau štai yra taip. Tos sritis jos nėra labai apčiopiamos iš pradžių, bet jeigu mes baigę tyrimus galime pasakyti, kad optimistų, ar ne? Yra tiek ir tiek, ir jie atrodo taip ir taip, ir reiškiasi šitaip, nu, čia kažkokio konkretumo atsiranda. Mm. Beje, socialinėje ir humanitarinėje srityje viskas yra labai neapčiopiama, ne veltui atsirado tarp disciplininės studijos. Todėl, kad mums laikas grįžti į tam, aš sakyčiau, taip, mane domina grįžimas į renesansinį tipą, į antikos tipą, kada žmonės... Dėdavo į save daug pastangų, skaitydavo knygų, bendraudavo, darydavo klaidas ir pasiekdavo lygį, kada gebėdavo išklausyti, diskutuoti, priimti svetimo nuomonę ir nuolat kažką kurti, galvoti, sukti ir taip toliau. Tai aš galvoju, kad 21 amžius jis turi galimybę pasisukti arba į totalų savinaikos kelią, arba vis dėlto grįžti į Renesansinį. Ir žiūrėkime, kas atsitiko po Renesanso. Iš tikrųjų, Europą ir pasaulis pasidaro kitokį. Taip. Taip, mes atradome naujus pasaulius ir ten dėja, bet vakarų kultūra padarė žiaurių dalykų. Bet mesgi galime iš istorijos mokytis klaidą, e, iš istorijos mokytis. Ir va, pradėjom pokalbį apie emocinę istoriją, ar ne, kur sakėme, kad būtina tą emocinę istoriją kažkaip tai gražinti į mūsų gyvenimą, perteikti, perdoti vienskitam, kartuom perdoti. Tai aš galvoju, kad atsigrėžimas į... Istorija giliausioje prasme yra labai geras vitaminas ir geras labai vaistas nuo fanaberijų, nuo pasiputimų, kad čia mes, mes gyvename patį, mes geriausi, mes čia viską pasiekime. Malamie, vien tik tai paskaičiuokime, kiek mes savo istorijos nebežinome ir nebepažįstame, nebeivertiname. Aiškiai, kaip terminas, yra praktiškai eliminuotas iš kasdienybės. O juk tai yra vienose, tai yra mūsų kraujai. Gerai, kad toks optimizmas dega, tavi, tai lygiai dega. Džiugu ir, ir belieka palinkėti sėkmės to, tose naujuose nežinau, ar, ar pamirštuose vandenyse, kad na, sėkmingas būtų plaukėjimas ir būtų uh, mums visiems uh, tie rezultatai suprantami aiškus ir naudingi. Tiek šiandien pas mus, ačiū Linus Kontriumas mūsų laidoje, iki kitų susitikimų. Čia žinių radijas. Likite su mumis.